prišli v pad in prdo greče v daž, da iz nuleke. No, pa šmo noče, grejte, res, kad se ti ti si. O, te je daleka, kad ti si prant in greče adinas, pa ti skaldi ena pa 7 metri tla iz vas. Tega, čeng, čeng. Я хочу сказать, что я не могу говорить. Я хочу сказать, что я не могу говорить. Я хочу сказать, что я не могу говорить. Я хочу Yeah.
čia žmonių pilnas, trečiadienį. Kažkaip aplais su dori klintis, visi koncą žiūri. Aš tave? Ar sutinku ties daugiau trečiadienį? Galime rašytis peticiją. Paskambinkit Tapinui kas nors.
Ти на бан? Значи бана си бане. Ти ще му много добре гаме анекдот, а? Имам сгали бабанца, като е Якуба! Ėjo kartą senis ir senelė. Jie turėjo dukrelę, ta dukrelė nurūko ir traukinys nurūko. Senė! Wow! Ačiū, Jakubai! Yeah.
Bet čia jau, artėjom prie pabaigos. Baigai tais lietai. Situmovai? Man sakė pasakyti kažką, tai aš tą progą pasakysiu, kad atėjo laikas pasisveikinti su Šėtonu.
Reikia duot ledo bordant, brod, ne? Thank you.
sakot, kad nusiteikia gerai. Žiūrėjom toliau. Last kiss. We'll be right back.
Thank you.
Ačiū žmonių pilna trečiadienį. Iš tave? Daugiau trečiadienių. Už tave ir už mane. Ja, ar sutinkote tokios trečiadienio? Galime rašytis peticiją. Paskambink į tapimą ir kas nors. We'll be right back.
Duokį nubą. Ir senelė. Jie turėjo dukrelę, ta dukrelė nurūko ir traukinys nurūko. Senė! Wow! Ačiū, Jakubai!
Bet tačiau, artėjom prie pabaigos. Pabaiga ateis lėtai. Sadunovai. Lėtai. Thank you.
labai. Einam, gerbti kartu. Dar viena. Ne, nu turim laiko, reikia duot ledo bordam duot, ne? Ei! Thank you.